Ričardas Berankis perrašė Lietuvos teniso istoriją. 24 sportininkas tapo pirmuoju lietuviu iškovojusiu ATP serijos titulą. Tiesa, tai jis padarė ne vienetų, o dvejetų varžybose. Berankis į turnyro Hiustone viršūnę užkopė kartu su rusu Teimurazu Gabašviliu. Jausmas puikus, žinot, nes jau daug metų žaidžiu ATP turnyrus ir nei vieneto, nei dvejeto nėra pavykę laimėti iki šiol, taigi iš tiesų labai svari pergalė, manau, šį kartą. Turnyro ketvirtfinalyje Berankio ir ruso duetas pateikė sensaciją, kai parbloškė geriausią pasaulio dvejetų porą brolius dvinius Bobą ir Maiką Bryanus. Tai buvo vienas iš pagrindinių postumių, kuris leido patikėti, jeigu juos galime pošti, kodėl negalim turnyro laimėti, taigi ėjome iki galo drąsiai su malonumu ir pavyko. Dvejetų reitinge Berankis šoktelių neregėtas aukštumas. 250 taškų iškovojęs lietuvis rikiuojasi jau 213, nors iki tol žengia vos 544 pozicijoje. Vienetų reitinge Lietuvos tenisininkas išliko 80, tačiau per paskutinį mėnesį jis dar nėra iškovojęs ne vienos pergalės. Berankis jau pirmame rate suklupo tiek Miami'e, tiek Hiustone. Vienetuose po truputį sekasi, ne taip kaip dvejetuose paskutinę savaitę, bet viskas aukštyn ir gerin, aš manau, tikrai. Ir dabar prasideda grunto sezonas. Praeitais metais grunto sezone gerai pasisekė ir šiemet irgi gera pradžia, sakyčiau, ant grunto sezono, tai vat bus matyti, kaip seksis. Jau po savaitės Berankis pradės kovas ATP 500 serijos turnyre Barcelonoje. Čia jis vėl žada dalyvauti tik vienetų, tiek dvejetų varžybose. Jaunius Sarapas, Sport 1 žinios.